Garbe Jēzui Kristui. Dupa lyginimai šiandien mums kalba apie Dievo karalystę ir taisyklės jai augti. Šios taisyklės mums yra atskleistos ir patikėtos. Jos nėra lengvai priimamos. Pirmas bendras palyginimams elementas yra, kad Dievo karalystė mums yra duodama sėklos forma. Taip norėta pasakyti, kad ji nėra pabaigta, ji mums duota kaip kažkas, kas turi potencialo su viltimi augti. Bet viena yra tikra, kad dovanai reikia laiko. Šį sėklos paveikslą galime susieti su viena iš keturių taisyklių užrašytų popiežiaus Pranciškaus apaštališkajame paraginime Evangelii Gaudium. Laikas pranoksta erdvę. Tai labai sunku priimti, nes mes labai norėtume, kad visi aplink mus būtų krikščionis. Mums rūpi erdvė, norėtume, kad visa būtų apgaubta krikščioniška dvasia. Bet popiežius Pranciškus sako, kad reikia drąsos pajungti tas priemones, kuriuos teisis ir veiks labiau į gylį, nei į ilgį. Dievo karalystė vystosi į gylį ir tam reikia laiko. Kas būtent ir pabrėžiama šiame palyginime, kad sėklai reikia laiko, ar įsmiega, ar keliasi, ar naktį, ar dieną, sėkla dygsta ir auga, jam visiškai nežinant kaip. Naktis krikščioniškoje tradicijoje turi daug konotacijų. Naktis nėra lengvas laikas. Skaitydami šį palyginimą galime norėti identifikuoti mūsų laikmetį su naktimi. Naktis yra tas momentas, kai matome tik iš arti, bet norėtume pamatyti toliau. Naktį ir dieną sėkla dygsta, gyvenimas vystosi. Tai labai svarbu pastebėti, kad mūsų viltis nebūtų mumise, mūsų gebėjimuose, bet būtų sudėta į šią sėklą. Augimo jėga pirmiausia yra pačioje sėkloje, o ne žemėje. Be abejo žemė taip pat yra svarbi. Tame pačiame Evangelijos skyriuje Morkus mums duoda palyginimą, kur matome, kad žemė ir yra svarbi. Bet gyvybės ateina ne iš žemės, o iš sėklos. Sėklos yra potencialas, jėga. Svarbu pastebėti, kad pati sėkla turi tokią jėgą, kad yra pajėgi net naktį augti. Net jei aplinka ir yra priešiška, naktį į auga taip ir priešiškame pasaulyje,
kur jame gyvename į augą. Į vistosi, net jei aš jos nematau, galbūt aš ją pamatysiu vėliau, kai bus šviesiau. Bet šie nakties periodai taip pat yra reikalingi augimui. Šis sėklos paveikslas yra labai viltingas. Antrasis palyginimas mums sako, kad ši sėkla, kurią Dievas naudoja, yra mažiausia iš visų. Ir yra kaip garstyčios grūdelis. Ši evangelijos vieta aidu atliepia kitą evangelijos vietą, kur Jėzus sako savo mokiniams, kad reikia tapti mažiems, kad būtume dideli dangaus karalystėje. Kai žiūrime į apaštališkai Jėzaus gyvenimą, matome, kad jis naudojasi labai kukliomis priemonėmis. Tai galbūt dėl to ją tauta nepriėmė jo kaip mesijų. Jis naudojo žodį, paprastus gestus, jo kariuomenė sudarė tik 12 paprastų vyrų. Visas jo gyvenimas mus stebina paprastumu, nuolankumu, vargingumu. Jo priemonės ir vargingos mažus. Tai priemonės, kurios neprimeta savęs, neįpareigoja. Tikrai evangelinės priemonės yra visai kuklios, reikia drąsos sodinti grastyčių grūdelius. Reikia labai būti įsitikinusiam, kad šitame mažume slepiasi pati didžiausia augimo gala. Bet pat mažiausia realybė, kurią Dievas naudojasi, yra nusidėjėlis. Apaštalas Paulius rašo, juk aš esu mažiausias iš apaštalų, nevertas vadintis apaštalų, nes esu persekiojęs Dievo bažnyčią. Tas Dievo žvilgsnis, kuris panaudoja mažiausią visišką nusidėjėlį, nėra toks kaip mūsų ir vis dėlto Dievas nori tą nusidėjėlį panaudoti kaip pagrindinę priemonę Dievo karalystei. Ir čia nieko nevyksta akimirksniu. Nes žmogaus atsivertimas yra procesas, kuris reikalauja labai daug laiko. Mes vis mažiau ir mažiau suprantame Dievo veikimą. Keliauti su žmogumi ilgą kelią su vizija, kad žmogus yra pagrindinė Dievo karalystės priemonė, ir kad jis savyje slėpia potencialą būti Dievo sūnumi, nes jis yra panašus į Dievą ir yra pagal į sukurtas bei turi savyje tokį pat orumą, kuris laikinai pridengtas. Dievas gali naudotis žmogumi. Žmogus su visu savo vargingumu, mažumu yra svarbiausias instrumentas Dievo karalystės augimui. Žmogus, kuriame pasodintas žodis,
kur jam Dievas teikia savo malonę, pats mažiausias žmogus. Šie Dievo karalystės augimo desnei visai nėra tokie akivaizdus. Prašykime mergelės Marijos, kuri savo kūne kaip gerėjo dirvoje priėmė Dievo žodį, kad į mums padėtų, jog mumise Kristus auktų ir padarytų savo karalystę, matome tiems, kurie alksta ir trokšta Dievo tiesos teisingumo taikos.